Sveiki, bičiuliai. Šiandien esu prie savo mėgstamiausio ežero Lietuvos. Ir bandysiu čia gaudyti rudeninės lydekas. Tai vat, jau po biškį ruošiuosi, prisipučiu va kajaką. Pasiruošiu mirklus, masalus, meškeres ir plauksim į ežerą paspiningauti. Tai vat, sezonas lašišų baigėsi, prasideda lydeko sezonas. Iki pat naujų. Tai vat. Nurimo vėjas, bandysim išplaukti, paspiningauti. Žiauriai laukiu šitos kelionės, nes šiaip ežerą pažįstu gan gerai, žinau čia gylius, žinau duobės, žinau visus nuvirtusius medžius, kur kas yra, tipų capo, vien žodžiu, viskas kaip andelo, nes žvejoju čia, nežinau, gal nuo kokių, į mokyklą, vien žodžiu, dar nejau. Tai jau čia žvejoju. Tai vat, viską kaip ir žinau, bet, šiandien su savim turiu dyperį. Tai va, ir pabandysiu pasižiūrėti, kas, kur, kaip, gal čia kokių krokodilų yra, nes ežeras iš tikro gilus, nežinau kokie, apie 20-30 metrų vidury. Ir esmė yra tokia, kad nu, turėtų būti čia didelės žuvies, nes na, esam čia pagavę ir 5 kg lydį, ir ešerio aš esu pagavęs kažkur 600 gramų, jau tokį normalų, tai ne 600, 800, meluoju. Jo, tai, nu, taip, arti kilogramą amblizgės, tai ir va, pabandysim su dyper prasiskanuoti, pasižiūrėti, kas čia per krokodilai plaukia šitą ežere. Net pačiam įdomu, iš tikrųjų, daug metų žvejoju, ir, nu, niekad neturėjau progos su tuo sonaru praskanuoti, pažaisti, tai vat, dabar prisiryšiai prie kajako, nu, ir tiesiog patampysiu. Iš paskos velkiaujant, iš paskos spiningaujant, pasižiūrėsiu, koks dugnas. Na, dugnas, tai šiaip su čia, matot, daug medžių, daug visokių žolės, bet iš principo gan staigi gilėja. Metras į priekį, metras į gilį, metras į priekį, metras į gilį. Nu, taip nuveina ežeras ledyninės kilmės. Aplink tokie, vat, nežinau, kaip čia pavadinti, kalniukai. Tai ir banga netaip muša, ir tokia užuovėje, na, vien žodžiu, visi privalumai. Tai va, mažiau kalbų, daugiau darbų, lipam į kajaką ir plaukiam žvejoti. Kažkokie brovkį. Na, čia užvies nebėra. Geras. Ir paplauksiu žiškį. Toliau. Trys su pusė, čia vat visa žuvis, čia greičiausiai aukšlė stovi, 4. Geras. Oho, čia 5. Na, čia 5. 4, 9, ui, va čia kažkas stovi. Kažkas labai didelė. Šitoj vietoj, oba. Ir ant dugno. Va, matot? Kapiec. Va kažkas ten, ešerys.
Čia tai smulkmės belė kiek. Na kažkur iki metro gylio. Visa paviršių iššildosi. Toj maudykloje, kur aš įsilaipinau, ten buvo kupstas ir buvo didelė žuvis. Tai aš galvoju, kad ten sėdi geras lydys ir mes jį turim pagauti. Nešioja mane šiek tiek vės. Ne šiek tiek, normaliai. Kaut aš šitais medžiais, tai nelabai kas. O, sėdžiu. Šūdas skamina. Geras. Lydekaitė buvo greičiausiai. Bet ne viską. Geras, trečias ar kažkelentas jau, ketvirtas metimas ir kibimą turėjo. Taip, tas pat masalas, tik kita ryškesnė spalva. 21 gramas skęsta iki, neskęsta, ne, reiktų sakyti, iki kažkur 2 metrų, metro pus 50, kažkas tokio. Tai va, toks pusiau priekrantės. Saliukas. Nu ką, šiandien jau kibimą turėjom. Palaikiau lydekioką. Viskas. Vangiai kažko. Ką turim? Kažką neblogo turim. Nu. Kažką šitas daryti. O, baba. Nu, vėjo. Bet gera buvo. Eik tu, na, čia jau antras šiandien.
Kurmi, kurmi, nu. Šita jau grinai virš kyla buvo. Eik, tu, na, čia, vat, greičiausiai iš po to, vat. Nežinau, ar jau matos, bet, vat, tikriausiai iš po to kelmą. Užsidėjau blizgę. Žodžiu, čia auksas veikia šitam prūdė. Blizgė kips. Kanabri, kažkokį kalabrį. Hrenznait, prirašo visi kaip briedų, net nesiskaitai. Tai vienu žodžiu, ir čiupa mano blizgutė. Kai durnas dar pradėjau reguliuoti stabdį, nes priverstas biškį man pasirodė, per daug buvo ir ateik čia. Dėja uodega ir viso gero. Gerai, kad pasilikau dar visus lašišinius kablius. Tai nie atlenksi, nie ką. Nu, bet jo. Pukšt. Matėsi ten ant pačios, pačios žiaunos kraštelio laikėsi ta žuvis. Ai, tai, tai. Nu ką, būna. Antra lydeka nerealizuota. Priešais tarp mano valties nosis ir mano meškerės koto yra valtis, tai ten žmogelis velkiauja. Gal jau kažką pagavo. Nes prieš tai praplaukė pro mane, tai sakė nieko. Jo. Graži lydeka. Apie kilogramą. Super. Tokia visai, visai nieko, lydekaitė. Nu ką, pasidžiugiam. Ir atgal metam į vandenį. Opa. Nu, dar rankas nusiplausiu, pirštų nenukask. Išsidėjau tokį ryškalą. Nugara geltona, pilvas oranžinis. Šiaip ant tokio... Tokios dar iš dažymo lašišos daugiau gal kimba. Bet... Jo. Susiuginti lydeką, kad va lapus neša. Nežinau, ar matas pilna lapų. Tai kažkaip kažko ryškesnė norėsi. Ką, biškį pasikeisi masaliuką. Šitas jau atsibodo. Da, pasiimsiu tokį arbūzinį gal užsidėti. Na, kiek lapo ant vandens paviršius. Belė kiek. Vešto tešės, kaip gražiai atrodo dabar. Apšviestas saulės. Super. Ypač šana pusė. Šakės. Pasak. Nu, staigiai ženkliai užgilėjo iš 2 metrų į 4 ir pradėjo rodyti žuvis. Nebuvo tenais. Tenais vat šon vėliau buvo 2-2-2-2-2 ir po to bats, va čia dabar kažkur 4 metrai. Opa, va, stovi. Kažkas, o, stovi, stovi burys, žuvuku pamanėm, gerai, pabandysim 4 metrus kokią blizgę nuskandinti. Pats įsivaizduoti, kiek lapų, ten užmečiu 2 metrus, dabar iš 2 metrų turės atplaukti 4 metrus. Eik tu savo. Nesakyk, tu išsikabinai.
aišku, nedirba linkai. Ką pagavai, vienas įsipaimai. Ažuolo lapą pagavai. Ženklas. Na, čia tai rytas. Super. Labas rytas, antra diena. Begojau tai kaip spurgelis, nežinau koks, krastas. Atsigaliau, dakšus šeškas atėjo į stovyklą. Šiuos, per 5 metrus ant galvos tos nelipa. Pabaidžiu, nubėga savo reikalais ir kitą šoną ir snausti iki pat ryto. Sakau, atsikelsiu su saulė. Kažkur teka dabar 7.50, atsikeliu 7. Lietus, pliūšyje, belekas, vėjas, draskos. Tai va dabar, sakiau, pamegojau iki 9 kažkur, išsigėdrėjo, saulė net išlinda, tai iš vis čia kosmosas, neįtikėtina. Tai sakiau, va dabar, kol geras oras, atsigeriu greit arbatėlės ir vėl išplauksim pagaudyt lydekų. Tai va, nieko nelaukiam, kuičiamės ir pirmin. Kam įdomu, išmėgauju hamakę. Ultralight hamakas, tiesiog, nežinau, 200-300 gramų. Sveria su kilimėliu ir dabar dar susipakau mėgmašį žieminį. Ir tentas, aišku, nuo lietaus. Po tentu telpa visas kajakas pilnai. Gali daiktus susikrauti patogiai savo. Tai vat, pavalgom pusyčius ir varam žiūrėti. Gelbėtai. Jo, kitą žuklę reikės pasirinkti biškelį kitą ežerą, kur gali prisinešti, ne prisivežti, bet prisinešti valtį. Pavelkiavo tas dėdas kelias valandas ir viskas.
vienai mašinai išvažiavo. Mars. Nu, prasidėjo lietus. Nieko su savimi valti neturiu. Kajakę nevalti, atsiprašau. Nieko neturiu nuo lietaus. Varau į krantą. Nu ir visą dieną tokia ir bus, aš jaučiu. Lietus kažkoks. Šlykštus oras. Nuo to kajako nugarą bėlė kaip jau paskauda. Jaučiu baigsiu žvejybą. Trys kibimai, viena realizuota lydeka. Vien žodžiu, turiu dar reikalų stovyklai. Lietslyje, vien žodžiu, baigiam žvejybą. Vienas nutrauktas vobleris, viena lydeka. Tiek būtų šiam kartui, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.